Nusirenk, nusirenk. Labiausiai ir nuėjo, ja, kur ratų lygint, ja, bamperis. Einam tada. Sakasi jiems su to iksu? Neblogai. Jau pabaiga nusimato? Jo, šiandien turėtumėm pabaigt. Kas dar likę? Bagažinės dangčių užsibaigt. Slenktuką vieną ir iškaitin. Ai, manau. Ok. Gavome Mitsubishi Lancer Evo įvairiems darbams ir automobilis panašu, kad ilgą laiką buvo stovėjęs lauke, po medžiais neprižiūrimas, tai realiai pradėjom restauracijos projektą, tai pamatysite, kiek purvo pavyko išplauti iš tarpdurių ir iš įvairių tarpelių.